Okay. One of the saddest issues in my class. I put a skate t-shirt on a pencil of us. Kikštai. Kokių dovanų vaikai atvežė miško gyventojams? Pamiršiau. Sugalvok. Sėklų. Ką dar atvežė stirnai? Bulvų. Ką dar šernui atvežė? Čia labai sunkus. Nu, ką gali gyvūnėliai valgyti miške žiemą? Morkų. Uh-huh. Ir duonyčių. Duonyčių. Aš žinau, ką duonyčių yra. Mes bulkyčių. Jo, ten yra. Taip. Nu tai ačiū už pasakėlę. Aš jau šiandien.